ketvirčiai yra dalinami po 5 minutės. Kelinukai po 5 minutės ir vienas krepšininkas žaidžia. Na, o čia spaudžiasi. Šiek tiek apie šias komandas norėčiau pasidalinti. O čia dabar pritrūko, Žalgiris primetė savo žaidimą. O čia labai moksleivių krepšinio lygos finalinio ketvirto statistika. Herkus Pakamonis per pusfinalį finalą. 5 sekundės, gražus prakirtimas po krepšiu. Mato savo komandos kaip draugus kertančius. Sugrįžta kamuolys pas Herkų vėl. Graži verpsi, jo. Gražiai išlindo, na ir matome. Silpnesni už finalininkus, žaidžia agresyviai, drąsiai. Vėl išprovokuota klaida klaipėdiečių ir vilniečiai savo greitąją ataką. Čia ir matome, kas yra. Ten jau sunku atsirinkti, kada greitas palimas, bet čia dar naudingiau gaunasi vilniečiam. Kita krepšininkė aikštelė, na o čia kur vis kamelis ir pats suklysta, perdamas kamulį. Matome, liko 8,5 minutės, dar viena klaida išprovokuota. Labai agresyviai rankom dirba vilniečiai čia, keista diena antradienis, kada turime šitą finalinį ketvirtą. Dar vienas perimtas kamuolys. Pripažinsiu, kad pats svarbiausias šios dienos rungtynių statistikos pakamuolys atakuoja kamuolį, pamuša komandos draugai, dar vienas perimtas kamuolys. Čia jau Herkus rodo savo meistiškumą, kamuolys lieka vilniečių rankose. Gražiai užtvara toks pasisukimas po krepšiu.